O jeigu kažkas jums sako, kad už 30 eurų galima praeiti techą, tai patikėkit, ne. Kaip sakau, man atrodo, kad tu įsibėgėjai labai daug ir tada gelbėjai savo gyvybę. LSD, jeigu ką, yra ribotas lydimo diferencialas, nepagalvokit čia nieko. Tai va čia dar kokį, nežinau, pusmetį jam reikia investuoti save psichologiškai, kad galėtų atsitrenkti kažką. Tai žinok, su bet ko, jeigu važiuosi kokius 250, padarysi taip per vairą, tai prasisuk šonu, žinai, ir slys. Sveiki, aš Karolis Birgilas, jūs įsijungėt vienus pliusus ir šiandien aš ne vienas, su manim svečiai, prašom prisistatykit. Vyga. Ivanovas Simonas. Patys didžiausi drifto influenceriai, praeitam video sakėt, mačiau buvo komentaras, davai pakvieskit Vyga Grift. Drift. Grifka. Čia dėl mano grifkas taip kalbėjo? Ar... Nežinau, labai gal susijaudinau, nes sėdžiu tarp influencerių. Ir kitas komentaras buvo, pakvieskit krepždėsi. Tai ko prašėt, tą ir gavot pas mus šiandien svečiai. Prisistatykit, prašau, jūs esate ar drifteriai, ar jūs esate mechanikai, ar jūs esate turinio kūrėjai, čiūjų, filmuotojai, gal taip reikėtų sakyti? Čia vykantai labai sunkus klausimas. Aš manau, kad Lietuvoje nesam galbūt tiek biudžetiškai pajėgus, todėl mes esam visų galų meistrai. Mhm. Tai mes darom, susirenkam mašinas, važiuojam, nusifotkinam, įkeliam storį, nufilmuojam, patys grįžę sumontuojam, nuvarom, suremontuojam, pasikeičiam padangas, viską padarai pats, žinai. Gaunasi savo marketingistas, mechanikas, patarėjas, psichologas. Visų meistrų galas. Visų meistrų galas. O jeigu va taip staiga nukristų ten, nežinau, arba didelis biudžetas, arba tiesiog dievas iš dangaus nusileistų ir sakytų, rinkis vieną. Vairuočiau mašiną. Ir nefilmuotum, ir nesikrapštytum. Ne, būtų komanda, kurią tai darytų. Simonas pas mane vaikščiotų su kamerą. Aš filmuočiau, nevažiuočiau. Filmuotum be jį, ar... Tikriausiai jau. Sakyk jau. O kaip jums patiem viskas prasidėjo? Nuo filmavimo ar nuo užvirintų reduktorių? Nuo reduktorių turbūt. Jeigu lygint tarp šitų dviejų, tai tada nuo reduktorių. Bet šiaip prasidėjo, tai ne nuo to. Prasidėjo, tarkim, mane tai priėmė į Drift Devil komandą kaip... Dirbs su marketingų komandos, o taip su kažkokia rinkodara. Ir tiesiog aš eigoje pamačiau, mane tas sportas sužavėjo ir norėjau atsirasti sporte. Aišku, kai aš atsiradau, tai man ten buvo 14 metų ar 15, nebepamenu. Tai nelabai gal ir galėjau tuo metu šiandien važiuoti su mašina. Bet paskui eigoje tai atsirado jo arbolidas ir tada atsirado tas kaifas, kažkoks noras. Tada viskas mesto į šoną, atsirado mašina ir pradėjau čia. O kaip tam? Aš jau prieš tai užsiminėdavau filmavimu, filmuodavau tokią motokrosą, enduro, žodžiu, motociklininkų grupę. Ir tada gavosi taip, kad tiesiog įsižiūrėjau literaliai YouTube kažkurią dieną, ką man reikia BMW, viskas. Aš jį nusipirkau, o tada supratau, kad tipo, tą pačią kamerą turiu, kur filmavau Kauno Javas, nu, tą klubą. Tai toks tipo kaip ir Captain Obvious, kad ir čia reikia pafilmuoti ir įkelti į internetą, literaliai. Geras. Aš pamenu... Feslapė buvo šeryklą ir gal ten jūsų pirmas krepždėsio sezonas, nepamenu, bet aš žiūrėjau visas tuo metu laidas ir atvariau, pasveikinau, sakau, žiauriai geras kanalas ir va, dabar sėdim čia, tai žiauriai krūtai. Cool. Daug labai žmonių klausia, nuo ko reikia pradėti driftę, mes esam jiem davę patarimų, bet aš tai tikrai nesu ekspertas, jūs, man atrodo, tikrai esate ekspertai ir galit pasakyti žmonėm, nuo ko reikia pradėti ir kokią iš vis mašiną rinktis ir gal kažko trūksta, pavyzdžiui, Lietuvos drifto trasose kažkokių įdomesnių mašinų ar kažko. Kaip tik su Vygantu šiandien mašiną kalbėjom, gal reiktų padėti, nuo ko nereiktų daryti, bet gal apkalbėkime blogiausią scenarijų, kurį gali pasirinkti ir tada nuo jo galėsim atsispirti. Tai va, Vygantai papasakok, ten kai buvo kaip tik drifto bendruomenė, atsirado žmogus su V8 pasiūlymu. Jo, tarkim, yra žmogus dabar... Įsima pasakė automobilį ir pasakė variklį, su kuriuo norėtų pradėti važiuoti. Sakau, kad tiksliau nepasakė automobilio, pasakė variklį. Sakau, kad tu modifikuotum variklį, įdėtum į automobilį, kurio gamykliškai nebuvo tame kėbulė, tai tau reikės iš karto orientuotis į kažkokį aukštesnį reglamentą, reiškia, reikės tau saugos lankų, reikės to, ir sakau, susideda kokie iš karto 4-5 tūkstančių eurų, kur taip, tada tu pagalvo gerai, ar tau reikia to variklio, žinai. Jisai sako, tas variklis gamykliškai yra mano mašinoje. Ir aš toksai sakau, pala, tu pasakyk tada, apie kokią mes mašiną kalbam. Nes aš žinau, jis ėjo į 6 BMW, į 7 BMW, į 5 arba į X5.
Tai turbūt tik penktas atkrenta. Aha. Tu susimakų šeriasi toksai, žinai. Nes tu pagalvoji, jis yra pigiausias iš visų šitų, žinai. Tai taip, simakas tau liko. Ir jisai, nu, pamatysi, čia bus intrigelė. Ir sakau, lemba, negalima taip daryti. Sakau, tu įsivaizduok, dabar reikia tavo ratus pakeisti. Yra užverštus mašinas ratus ir tu gali suk pirštais. Ten pirštai krūvinį lik, žinai, nežinau, ar tu turėsi jėgos, truksi, belė kiek. Šalia žmogus ateis su puška, čiu, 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 pasikeis, pažiūrės, gaus, koks keistas, žinai. Tai sakau, va, tu lygiai tą patį darai, taip, arba pirkai trečią BMW, kur viskas, aišku, yra visas aftermarketas, nupirkai, idėjai pilną video padarytą pas mane, pas Simą, pas dar kažką, pažiūrėjai, tą daro bičiai, tą ir gali liepti, viskas, viskas, aišku. Bet, tipo, davai, gal kokį simaką paimsiu, nu, tai, tipo, ne, tu nelieksi. Tiesiog. Jie truputį kitaip įsivaizduoja tą tokį dalyką, kai mes kai savom, kad reikia variklį pasirinkti kuo mažesnės nu, kubatūros, nu, nebūtinai kubatūros, bet galios, tai ką mes turim omeny, tai ne tai, kad tau reikės, kad ten būtinai, vat, kad tau būtų nefaina, kad galios trūkumas, o kad tu gautum maksimaliai naudos iš tą pinigų sumą, kurią investuosi, tai tarkim, kame visa esmė. Jeigu tu V8 variklį pasiėmi su daug kilovatų, automatiškai, kaip Vygantas sakė, aftermarketas, treniruotės, padangos, ir tas mokinimosi procesas bus lėtesnis. Čia yra faktas įrodytas konkrečiai iš mūsų praktikos. Tai tu lėčiau mokinies, tai psichologiškai tave slegia, nes nu, tu principe dar daugiau pinigų investuoji ir rezultato nematai. Gauna su vaškė važiuoji, dūmai yra, bet tau visi teisėjai savo, kad tu kvalifikacijos nepravažiuoji. Ir toks, o tai kaip čia taip nesąmonė? Tada gaunas toks drifte, tau blogas skonis burnoje lieka. Ir tada jau, nu, tiesiog tavo ego neleidžia pereiti nuo vaškės prie 3 litrų dar žemesnio powerio. Ir tu tiesiog baigi driftą, nu, nes tipo neišėjo kažkas. Aišku, mes tai jau praėjo, tai mes tiesiog sakom iš karto, pasimk lytą, atlaužyk, supras, kas yra daikto vat, nesaugojimas, kas yra vat, konkretus vat, laužimas, važiavimas ant ribos, tu jau gauni tokį, žinai, skonį drifto ir dabar tu dar apini levelį, kai pasikeli, tipo, tarkim, arklio galės. Ir gaunas, tu gauni viską vėl iš naujo, visą tą kaifą, o bet principė lyg ir to pačiu užsiemi, bet vėl auga skylas, kad gaunasi tu nuo 0 iki 10, jeigu 10 baliai sistemoje, tarkim, eitum drifto karjerą. Tai tu, jeigu suvaškia, tai tu iškart nuo 8 pradedi ir gaunas, nu jau nėra kur eit. O nuo low power tu praeini visą karjerą. Skylas, visi, kas nesigauna, kaip mašina veikia, tu viską praeini. Jo, čia kaip ir pradėt mokinti, žinai, turi nuo saugutės ir nuo 8. Bet kokiu atveju. Tenai profesionalas vairuotas iššoko į svetimą mašiną, jis ką pirmą padarys, tai iššoks į trasą, pasidarys saugutę, pasidarys 8, pažiūrės, kaip vairas klauso, kaip kalba dirba ir tiek, nes čia yra pradvinis, bet to neįmanoma. Ir kai būna, turiu vairuotojų tokių mokinių. Tai tarkim, atvažiuoja, jisai važiuoja žmogus varžybose, nu, bet jis visai daužo tą mašiną, žinai. Ir sakau, nes tu neturi pradmenų, tiesiog, nes tu iškart šoviai ir toksai, wow, liek, žinai, tipo, jėga. Bet tai tiesiog ir gaunas toksai, tenai, Ivanulio pas mus gal pagarsėjęs labiausiai tom, žinai, sakau, man atrodo, kad tu įsibėgėjai labai daug. Ir tada gelbėjai savo gyvybę. Nu, sako, tai beveik ir yra, žinai. Nes taip, tu nieko nekontroliuoji. Vienas važiavimas toks, antras iš čia, kitas iš čia. Kaip tu gali taip skirtingai važiuoti, žinai. Reiškia, nėra pagrindų, nes supranti kampo valdymo kažkokio, žinai, ką daro inercija mašinas dar kažką. Dėl to, žinai, ten vagalios nėra, tai tu pajausi, kad kaip dirba važiuoklė, ką darys su važiuoklė. Kaip su inercija gali kažkur paslysti, kaip tenai su sankaba gali suvaldyti mašiną. Per laiką sudarniai pastovumo lygsi, kaip aš pavadinčiau. Yeah. Tiesiog vat, supranti, ką A elementas, ką B reiškia taip, taip. Ir kaip gauti tą galutinį lygsį. Dažniausia X būna, manau, problema žmonės, kurie turi pinigų daug, žinai, kad tipo, galvoja, mes jiem tokį sunkesnį kelią, nes tiesiog nebuvo šaibų elementariai, žinai, ir tipo, įmi mašiną iki štukos eurų ir tau reiks sulėk sporte. Tai tipo, taip, aišku, ir buvo, bent pas mane, žinai. Bet yra net ten pavyzdžių, ten koks Piotr Vietsė, kur tenai didžiulė įmonė priklauso jų šeimai, žinai, ir turi daug pinigų. Jie vis tiek turi kem 6-8, žinai, kurį jie dar daužo, nu, dėl to, kad tai yra skilo auginimas. Ir tiek, žinai, jisai turi mašinų ten pasakiškų su tūkstančiais arklių, bet jisai skilo augina ir varo trefkių ant šlapios dangos, ten jėda daužo tą mašiną tam, kad kai atsisėsi savo gero bolidą, jis lieks neprikištingai. Okay. Tada davai, neriam į autopliusą ir praeisim tokį lengvą praudžią mokslį, ką reikia spausti, kad išsirinktumėte drifto mašiną, tai akis būtinai išplėskite ir viską klausykite, aš čia jaučiu net nekalbėsiu. Nu gerai, pavyzdžiui, kaip reikia ieškoti, kol kas markės jaučiu nereikia įvedinėti, ne? Ne, nebūtinai. Okay. Metai ar svarbu? Manau, kad tai, bet tarkim, galim dar tai nekreipdėmėsio. Manau, kad svarbiausia tai pasirinkti reikėtų jo kuras, tai benzinas. Yra visokių tenai atgarsių kažkur, ten kažko
pusrolio kaimynas šeria su dizeliu, nėra, tokia nėra. Ir tiek, žinai, jis nešėrė, nešers. Paaiškint trumpai, kodėl ne, nes dar visiems neaišku. Jo, dizelio, žinai, dizelio kreivė yra va tokia, ne? Aha. Ir čia ribotuvas. Aha. Mašina važiuoja prie ribotuvo, tai tu, kai važiuoji, tai ten važiuoji be pavirio. Dizelis važiuoja taip, žinai, pulsuoja gazą, taip, vup, vup, ir išnaudoja, nes jo yra diapazonas tose, toksai. Ir dizelis valina, tarkim, nuo 2000 iki 4000 RPM, ne? Tai reiškia, yra 2000. Reiškia, jeigu tavo trasa yra maža, tada okei, tu gali, žinai, nes tu gali paspaudyti, leidai. Taip pat to labai idealiai tinka, bet jeigu trasa ilgesnė, jis uždus ar viskas nebevažiuoja. Plius visą laiką kais ir turės milijoną problemų ir bus labai brangu padaryti taip, kad veiktų. Yra Darius Kapišinskas, aš kada važiavęs, kad veikia mašina. Bet jo paklausus, kaip padaryti, sako, nedaryk. Nes tiesiog, nu, tai nelogiški pinigai. Neverta. Tai žodžiu, benzinas, nes visi tai važiuoja. Gerai. Kėblo tipas svarbu ar ne? Ne. Ne. Varantis ratai. Būtinai galiniai. Būtinai galiniai. Aš tai pamenu, esu matęs tų video, viską turėjau Audi 100 ir prasidėjo žiemą, galvoju, varau driftą ir ištraukiu rankinį tą mašiną šonu, bet nu, ir apsisuka. Ir gazo duodu, galvoju, kodėl nėra taip kaip tuose video, žinai, kodėl tą mašiną kažkas netai. Tai jeigu nenorit, kad tai būtų, rinktis galinius varomus ratus, darbinis tūris. Manau, kad irgi galim palikti laisvų klausimų. Galia irgi, ne? Jo, tiesiog manau, kad čia labai priklauso, mes dabar apie ką kalbam. Mhm. Ar tai yra žiemos sezonas? Ar apie biteris, ar... Jo. Aš manau... Apsiribuo tematiką reiktų. Jo. Ar gali geras biteris būti ir geras starteris? Nu. Jo. Tai čia sandėlio istorija. Jo. Tai va. Parų dėžė, aišku, mechaninė, ne? Jo. Galiojantį techninę apžiūrą ir panašus dalykai, reikia čia ką nors dar spausti, ar tokia mūsų skurdi bus paieška? Aš manau, kad... Žiūrėk, jeigu gerai, atvirai kalbant, tai mechaninė ir automatinė, tai čia irgi yra pasirinkimas. Jeigu tu pasiėmi automatą, tai galimai tu dar pigiau tą mašiną nusipirksi, jeigu moki dėžę pasikeistų lendį į pliusą, ką mes dažniausiai ir darom, mes jeigu automatą keisti, jo, bet jeigu pats keisi, tai čia vėl, žinai, daug sudėdamųjų. Jo, bet, nes tipo, tokiu atveju renkėsi nebaigtą projektą, kur tu matai aiškia viziją ir pagaminai iki galo, ar savikina maža ir viskas labai gerai. Bet tarkim, aš manau, kad čia, aš įsivaizduoju, kad čia, žinai, studentas už barako pasiėmė, nusipirko mašiną varo drift trefkę, ne? Jo. Tai tada jis renkasi technikinę būtinai, kad nebūtų tokių problemų. Dėl to, kad kai įdės koilų, žinai, arba užvirins reduktorių, techo nebepraeis daugiau. O jeigu kažkas jums sako, kad už 30 eurų galima praeiti techą, tai patikėkit, ne. Ta prasme, čia yra reikia pasakos, bent 100. Pabandysit ir suprasit, kad ne. Taip, gal net domina keitimas galima paspausti, nu ne. Ne, gal nes nekeis norime, mes norim nusipirkti. Ar tu po mamos Fiatą keisi? Vairas gal kairiai būtų gerai, ne? Nebūtinai, žinok. Bent jau kiek vairas. Nu, aš esu išėręs su tokia ir su anglas. Ai, nu jo, galiojantis tą anglas. Nebūtinai draus. Nu, galiai ir apsidraus, principai. Jo. Ne, iš tikrųjų, tai... Nu, davai, paliekam visus. Jo, paliekam atvirą klausimą. O biudžetas, yra kažkoks sveikas biudžetas, ar čia kiekvieno... Na, manau, 2000, ne? Uždedam. Čia nuo dabar štukos padarom iki... Nu, nebūtinai ne, nuo štukos. Ne, geriausiai dėlai nuo 7-800 gal. Jo. Gerai, tada nuo 300 iki 3000. Aš žinau, ką vakarą du auto pliusė per kokią minutę laiko mašiną, kur parduodau už reduktoriaus kainą. Yeah. Tai po krepšdė du 8 su LSD, 800 eurų. Sėdi važiuoji, žinai. Tai paėmė LSD, pardavė, dėjai virintą viskas, krepšdė už nulį pinigų. Vėliau kas net iš to nežino. LSD, jeigu ką, yra ribotas lydimo diferencialas, nepagalvokit čia nieko. Jo, tas kur sukas. Nuo abiejų sukas. Gerai, jungiaš iš karto brangiausi viršuje. Atvirkščiai, mes tai darom visiškai atvirkščiai. Atvirkščiai, gerai. Pigiausi viršuje. Realistiškiausi variantai pradžioje. Ekiam šeštas universalas. 1.8 negerai? Ne, 8.5. O kom negerai 1.8? Labai variklį prasti, trumpai laiko, maži resursai. 8.5 kW tik tai. Bet čia mažai laiko ir gatvėje, ar tik tai drifte? Jie nemėgsta gatvėje pagrindė laiko mažai, tai drifte reiškia iš viso. Ok. Dead. Mercedes-Benz keturakis. Nebus aftermarketo. Mhm. Bet mačiukai šiandien.
Ai, bet palauk, čia labai nu, kompaktas. Kompaktas šitas kaip ir būtų taip pat tiktų, manau, ne? Žiūrėk, galima kaip tik papasakyti, kodėl, pavyzdžiui, Mersas netinka. Nes principė tai velia galinius ratus, galėtum nusipirkti. Bet kodėl ne? Nes neturi ateities mašiną. Nu, jo. Jinai yra realiai tik tai žiemos variantas. Nes tu po to, kai norėsiu su ja, tarkim, peržengti sezoną, tai pavyzdžiui, aš kai su Kregždė norėjau peržengti, aš išsukimą įsidėjau, susivirniau ten keblą, kad niekas neišplyštų, įsidėjau koilus ir važiuoju. Nu, dar sėdynę, aišku, reikia. Tai čia, tipo, tu tą pačią sėdynę įsidėsi taip toliau, bet tu niekas nepasieksi tokio rezultato kaip su Kregždė. Nes aftermarketo nėra, normalaus išsukimo nėra, čia svoris pakankamai didelis ir tokio daug realiai kintamų yra, kad nu, ateities jinai neturi tiesiog, sunku tai paaiškinti žmonėm. O Mersai kokie nors turi aftermarketo, pavyzdžiui, ten C klasė? Yra CLK klasė, man atrodo, aftermarketo, nes norėjau pirkti vieną bolidą, tai biškį domėjausi, bet... Principė viskam yra aftermarket, bet žiauriai neadekvati kaina gaunas, kad ten apie 3000 taip toliau už išsukimą, tai čia jau gaunas toks... Prasime, gaunasi pagaminti naujo Toyota Supra būtų turbūt pigiau negu CLK Mercedes, kuris ten kainuoja, žinai, o tas kainuoja ten skelbimą 3000, tas 60. Bet čia 1.8. Bet čia 1.8, jo, aš jau šitą ir nespaudžiau. Jo, šitas netiks variantas, nebent turi katalizatorių į pliusą. Kiek katalizatorius kainuoja? Pavyzdys. Šitą variantą 4.5. Aha. Tai reikia, jeigu jau tokį per kibemsą lyst po apačią, žiūrėti ir neišskrostą. Nuo to pradėti ir svapinti. Opel Omega. Dažnai būna drifto trasose, bet nežinau, su kokiais ten varikliais varo. Čia 2.2, gal čia pats galingiausias. Važiuosiu tuo, ne, 3.3 yra galingiausias V6 formos. Man atrodo, kur gamykliškai taip jau. Bet čia tas pats mes. Yra, kur važiuoja. Ta pati nesam. Jo, čia ta prasme irgi. Tai čia tik tai žiemai, čia aftermarketų nėra... Čia žiemai arba atsivežti, va bolidas savo, matau, tiktų. Dėl to, kad yra kablys. Aha. Ir universalas, žinai, prikrovė ratų ir priekabą prikabinai. Gerai. Kad gausis per daug laiko reikės investuoti, kad jis primintų Kregždės valdymą. Šiaip reikėtų, tarkim, kaip pavyzdys, turbūt pasirinkti BMW, aš tiesiog taip nesakiau, dėl to, kadangi yra tinkamų Nissan, žinai, bet nemanau, kad bus už šitą kainą, bet tarkim... Bet čia gerai, vat aptariam, kad tarkim, Mersas nors ir velia galinius ratus, bet driftų, nu tiesiog, nelogiškas pasirinkimas. Va, bet, pavyzdžiui, CLK 100, kem 1 kilovatas, kabrikas, netinka? Kabrikas per sunkus, dugnas storesnis. Aha. Ne, tai reiškia, aš tai galvau, kad jeigu varyčiau driftą, tai va tokias nesąmonės simčiau, bet... Tai jo, jeigu tu gerai suinvestuosi, padarysi, iš to kabriko pasidarysi mašiną, viskas gerai su ja bus. Bet tik reikės tie, kad... labai daug nueiti ir daug išleisti. Labai. Ir laiko labai daug. Gerai, žiūrim toliau. Čia iš Vokietijos, bet 8.5 kW. Šitas, 105 kW, irgi ne? O apskritai, kompaktas ar sedanas yra kokios panetkės driftė? Panetkės nemanau, yra, manau, kad jis susigalvotas tarpusavėje, nebe. Bet yra. Darkim, mano panetkėse kažkada tu jo būdavo, šūdlimpis, žinai. Aha. Dabar galvoju, blemba, jis iš 100 kg lengvesnis. Žinai, dėl to aš sakau. Tai taip, jau dabar patirtis kažkokia, žinai, atsiranda. Aš kėbulus skirstau pagal valdomumą, kaip jie posūkė valdos. Aha. Kai kurie, nežinau, gal to nepajaučia, bet su Vygantu, man atrodo, šitą kalbėjom, kad kompaktas, jis turi kitokią specifiką. Tu jį užmeti ir jis gal nori labiau atsitiesinti, sunku tai paaiškinti, nes nėra tos subinės didelės. Taip. Su universalu, kai tu pasistatai į kampą, tai jis lysta savaime, tu tik tai gazu pareguliuoji. Jei jis neturi tokios... Jūs staigesnis kompaktukas, manevringesnis. Bet su kompaktu lengviau treniruotis negu su universalu, ar ne? Nemanau. Kad sunku atsakyti šitą klausimą. Nemanau, kad skirtumą sudarytų. Čia pagal vairuotą, kaip jam patogiau. Man patogiau universalas, pavyzdžiui. Bet tai matai, tu turi patirties. Nauja, kaip pasadinsi, tai jam tipo... Žinai, laikyk dugną, suk vairą. Nes kompakto tas pagrindinis pliusas ir yra, tu varžybose greitai gali persimetimus daryti. Su universalu tau reikia jau su setupą gerai pasidaryti, kad tu galėtum tą patį daryti. Bet jeigu toks kaip aš universalą pasistatau, tikiuosi teisingai žargoną naudoju, ir kažkur jau ten jau būsiu ribą pražiapsojęs, man yra apsuks aplink mano tą bagažinę. Su bet kuria mašina ribą pasiekus apsuks tavo. Bet su kompaktu sunkiau tą pasiekti, ar ne? Kaip jisai turi minį, ta prasme, kompaktą tipo taip stiprinė. Jeigu, tarkim, statysi iš vairą mašiną, nebūna perėjai, vairą šveitėjai ir viskas, tai tarkim, universalas turi sunkesnį šikną, ne? Ir ilgesnė odega užmosi. Tai jeigu užmoji per daug, tai jis iš karto toks kaip spinneris ir nusisuk, žinai, su kompakčiuku yra biškai lengviau. Tai jo, su universalu išmoksi tą plius minus pajausti svorį, mašinas ir taip toliau. Daugiau gal inerciją valdysi. Nu gerai, aš šitas, ne, niekaip. Simakas. Ne.
Vyšnės reikia paklausti. Šį vyšnį yra buvęs padaręs, važiavo. Aha, bet tai ką reikėtų siauras padangas uždėti ir trasą aliejum išpilti? Tai nebus driftas. Nu, aš galiu nufilmuoti, kaip du simakai remiasi viens prie kito, bet tai nebus driftas. Bet užtat atrodys ir žiūrovų susirinks tūkstantis po pandemijos. Bet žinai, kaip žiūrovai susirinks, yra toksai bičas, kuris per nosį makaronus valgo ir jį žiūri irgi daug žmonių, žinai. Ar tu nori, kai tave taip žiūrėtų, tai čia kitas klausimas. Irgi jis gali sakyti, mano auditorija, o, kokia didelė, bet jie visi, jie kitaip galvoja apie tave. Gerai, toliau. Va, gerą tų variantų, sundylys, 2.8, metodik svatintas. Jo, bet biškai kaina netiek pati, bet džiak rundelio ratai, M-paketas. Tai kas nežino, tarkim, universaluose buvo 2.8 originaliai variklis, bet čia, pavyzdžiui, truputį uždaryk nuotraukas. Ir vat, pirmiem žmonėm perkant, tai pavyzdžiui, jeigu mato 3.18 modelį, bet 2.8 variklį, tai automatiškai variklis yra jau neoriginalus. Tai ir kaina turėtų būti... Vertė mažesnė iš karto. Jo. Stabčiai mažesnė pusė, šį reduktorį mažesnė kardanai, visokie, žinai. O techninė apžiūra, gali praeiti tipo su svatu? Ne, labai kardinaliai skiriasi vizualiai ir jau klausiu kelių draugų, tai jie bandė ir jiem irgi neišėjo. Tai žodžiu, driftui cool, bet iki drifto reikės atsivežti su tralo, ne? Jo, turbūt kaip baigsi technikinė. Nu ir ši mašina, jinai neturi tokios vertės tiesiog. Paprastai tariant, vertė, žinai. Kėbulas, jeigu yra buvęs nuo 4 cilindrų, jis yra iškarpigesis. Tai tarkim, šiuo atveju čia gal biškį neadekvati kaina. Jisai būtų ten... Štukas 100. Lengva, už tuką 100, tai aš ją pats nusipirkčiau už kartą, dėl to, kadangi ratai kainuoja šitie 500 eurų. Ai, nu okei, su ratais. Tai va, tai aš iš kartą galvoju, kaip iš porcelioti įdalim. Ar su ratais parduoda? Va, 318 dokumentai. Žekoilai jau įdėti, poliuritanas įdėtas. Tai čia gal reikia įpirt, kol dar... Didelis difas, va, įdėtas, žiūrėk, jau susvapinta viskas. Matai. Nauja sankaba, tai su jo gazuoji. Ratus pardavėjom, techą pardavėjai. Kaip iš tikrųjų viskas būna, ta nauja sankaba buvo aną sezoną. Nu jo, jo. Nu, taip, principai. Ir koilai buvo aną sezoną. Man sakė praeitas savininkas, setynės pirkių ir pardavimo sutartis, žinai, kas antrą dieną. Žinai, kaip šitą kainą pažiūrėjus, nu, mes su Vygantu surinktum kem šeštą modelį, tai čia klausimas tada kyla, ar tu nori naujesnį modelį, ar tokią. Jo, naujesnis bus pranašesnis, bet kokią atveju. Tai kaip ir tada gaunas visiškai nevariantis. Gerai. Nu, ar rasime šį idealų, ar ne? Rasim. 8.5, 8.5, aš jau, nu, vat pavyzdžiui. Kaip byterį, tai aš nusipirkčiau iš karto, tik ne už aš irgi norėčiau tokią mašiną. Bet čia su vokiškais numeriais. Bet jinai yra advanced driveriui. Nes jos valdomumas yra, nu, kardinaliai, manau, visiškai kitoks. Dėl bazės, ilgių ir... Tokia pasiūtus mašinėlė, žinau, kad aš esu važiavęs, tai... Jinai reikalauja driverio, kad ją suvalyti šeitą. Praliki, prakaitą nusišlostai ir vėl išnauja, žinai. Bet, va, šliogeris laimėjo gimkaną su, aišku, ten biškiai kitokia ta mieta buvo. Mačiau, kai dabar pasidarė kosmiškai. Taip, tai mieta ne, pradedančiam nelabai, ne? Per staigynai. Ok. Toliau, Mersas. Ne. Ne, Bemsas. 325, va, jau čia plyta, ne? Ja. Kompaktas. Kompaktas. Nuvažiavęs 300 tūkstančių beveik kilometrų, čia daug ar ne, jeigu daraisi drifto mašiną? Žiūrėjau 17 metų, čia manau, kad nedaug. Aš tikrinau tą, kurį turim už 4.5 nusipirkę M6, tai ten 520 tūkstančių. Ir visiškai, na, tas motoriukas jo visiškai nieko nevečia. Okay. Pažiūrėjai, to poliukas ar nebėga, ar jėga. Ai, tai šitas visai gerai atrodo. Ir bet kokiu atveju plikas motoras šitam gal 250-300 eurų. Plus pakeitimas, ten tikrai rasi garažas. Jis atrodo kaip su koilais, am sporto vairas, žiūrėk ratai. Nu va, viskas. Be šių ratų 2000. Ta, dviem metų ta, MPM2 žekolikai sudėti. Yra kosmetinių defektų. Reiškia, palauk, tai jis čia 2.3. Ne, 2.5 eina. Jo, bet tai kodėl MPM2 kolikus dėjo ant 2.5? Išmetimo nebent kolikas. Ne, 3.25 tai. Tai viskas okei. Okay. Nebuvo, man atrodo, 3.3. MPM2 kolika tai why? Ai, čia išmetimo kolika. Išmetimo tada good. Jaučios kaip tarp dviejų fotografų, kur kalba apie objektyvus. Ir čia skaičiukai nieko nesuprantu. Esminis punktas, kad yra kosmetinių defektų. Čia yra geriausias dalykas, ką gali turėti, nes ne vieną mačiau, kuris parsiveža iš vokiečių visiškai idealų kupą. Ir tada, žinai, važiuoja ir bijo į kur nors priliest. Ir va čia dar kokį, nežinau, pusmetį jam reikia investuoti save psichologiškai, kad galėtų atsitrenkti kažką. Tai kai jau turi kosmetinį defektų, jau daiktas tau, nu, pasąmonė jau nevertingas toks, kad tipo, galėtum jo galėti. Tas yra labai gerai. O koilai reikalingas daiktas pirmam sezonui ar ne? Taip.
Jo. Nu kaip? Pirmam sezonui. Tu žiemą gali važiuoti be koilų, nes jo. Žiemą tavo mašina taip nesubos, nes tiesiog nekips. Bet ant sukibimo pabandyk su standartinę mašiną padaryti, jin tokia kaip supinė atsirasi. Jo. Tai tu, jeigu diržo neprisiseksi, nukrisi po bardo čiokų, žinai, kaip pavyzdys. Bet ta prasme, šiaip persimetimą neįs padaryti. Mašina kaip permetinėsi, dar labai ilga eiga po persimetimo bus iš amortizatorio, kuri dar suks mašiną. Aha. Ir jinai apsisuka. Ir tiek. En atveju yra buvę, kad žmonės bando, yra paprastesnių variantų. Įjungti bulgarkę, nupjauti spiroklių, žinai, jinai biški nukris ir taps standesnė. Ja. Tai tipo, įmanoma pasidaryti. Ne, čia yra labai blogai. Nes... Įmanoma, jeigu tu nori. Man brolis inžinierius aiškino, kad čia net nelogiška. Dar visi, ta amortizacija ne tai, kad sustandė, jinai neveikia tiesiog ir visi galvoja, kad jinai sustandė. Taip, taip, taip. Bet ta prasme, bet koilai tenai pigiausiai kiniškai kainuos tau 108 eurų. Nu, tai, tipo, ja. Čia... Ir užtenka tokių pirmąjį sezoną. Pilnai. Street League an jų važiuoja ir semi pro jau čia atstovų visai nemažai. Dauguma ant tų yra kas pro šito važiuoja su 108 koilais. Ir, žinai, arklių 700 už 108 eurų koilai gau. Gerai, toliau. Kregždė. Čia čiui irgi kompakt. O kaip vas? Kažkaip žiūrėt, tu taip ieškai galiu aš paieškoti. Jo. Aš tau parodysiu viską daug, daug greičiau. Nu, čia 3000. Čia viskas. Viskas. Ką aš čia per kainas? Tai viskas. Viskas sudėtinga labai emblemba. Idealus už tą, ką mes nusižiūrėjom. Ane, tai jaučiu tai... dabar galvoju, kompaktas ar tas sandėlys? Aš už kompaktą. Kompaktas turi ateitį. Sandėlys toks... Tai skambinkit, kol galite, pirkit kompaktą, išrinkom jums patį geriausią kompaktą. Dar aš paprašiau jūsų, kad išrinktumėte viens kitam pabolidą. Tai... Po dėlį karą irgi padariau. Ir po dėlį karą, jo. Tai dabar pats ir pasako, ką tu čia jam išrinkai. Žodžiu, čia yra Lada dėl to, kadangi Simonas Rusas. Aha. Dujos dėl to, kad studentas. Taip. Ir žinau, kad jisai irgi žino, kad Lada žiemą būtų nepagaunama mašina, o dabar žiema artėja, tai... O kodėl Lada yra žiemą nepagaunama? Nes jis sveria taip, kad mes trysia galėtume iš parkavimo aikštelės nusinešti. Pradėkime nuo to, Lada yra, kaip čia, etalonas rusiškų žiemos drift serijų, kaip ten gaunas, čempionatas rusiškas, eina drift... Kaip ten vadinasi, jis nepamenu. Bet jie tam... Kažkai Winter Games'ai, tarkim. Žodžiu, esmė, kad jo, į varžybą susirenka daugiau nei 120 dalyvių ir ten toks aukštas lygis, kad principiai iš Japonijos atvažiuojate visi kavabata, visi svečiai ir jie gauna malkų. Jo. Ir visi lenka su žiguliais, visi kiek. Kad... Ir pas geriausias žiguliais yra, žinai koks, universalas. Jo. Nes... Tas, kas negauna universalo, čia sukuria tokį iš stiklo kažkokio... Kuria universalus, taip, tai sukuria galą, kad būtų, taip. Jo, jo. Nes būtent va, ten va, tas air pocketas taip nes, veikia. Jo. Tai jeigu įsivaizduok, būna mašinoje, tarkim, prieki konkrečiai va, po buferiu, kišama kokias nors toks, žodžiu, kažkokią platformą padaroma, kur galima svorį dadėti. Ir dadeda į vieną arba į kitą kampą, gale irgi svorį konkrečiai nuo štangos paimti ir dėlioti mašinoje, kad būtų sukibimas dievus. Dėl to čia yra laikų įrodyta geriausia mašina, bet dabar jau atsirandinėja kitos mašinos, tai starletai visokie, bet ten jau, nu, aišku... Aš nelabai sakau, tai va dėl to jisai čia pradėsė, dėl to sakiau, tai rusų gaunas... mašina, žiūrėk, iš karto Rusijai lyga. Kuo mažesnė, kuo mažesnė ten bazė gaunasi, tai tuo ten dar kosmiškiau gaunasi, nes kuo mažiau mašina sveria, ten ją daug lengviau realizuoti, nes ten visos lenktynės gaunasi ant ledo. Jo, tai va tas vata visai esmė. Raketukai tokia. Ja. Tuo tarpu atsakantis variantas tau va toks driftui. Labai yra. Paprasta. Įsivaizduokit, Vygantas tai yra tas dėdė, kur viską jau gyvenimo matęs. Nu, principė viską. Ten, nežinau, jau kem 6, 36, 3, 30, semi pro važiavęs. Kom tai nustebins? Reikia ruoštis šeimininiam gyvenimui. Šeimininiam gyvenimui ruoštis gali tik tai su, nežinau, čia spėjau minivenas, kaip jį pavadinti. Čia, žodžiu, man vaikystėje, kai aš pirmą kartą pamačiau tą, tai sako, šitie vadinasi kisielius. Nes tipo lengva apvirsti, kaip kisėlius lengvai apsiverčia, aš nežinau, bet man susisėjo visai normaliai ir matydavau gatvėje siaurą autobusiuką, sakydavau, žiūrėk, kisėlius. Nu, logiška, tai... aukštas siauras, žinai. Nu, aukštas siauras ir jis pliumpt, kaip kisėlius. Nes tokį projektą jau darėm, realizacija visiškai galima. Tai aš net motivuočiau Vygantą, realiai nusipiršitą mašiną ir kažką įdomu sukurti. Bent jau aš žinau, kad tikrai reikia tokį dalyką jau pradėti kurti. Nu, žvaigždė, tai didelė būtum drifte, manau.
Aš prisijungčiau. Aš esu su Ford Transitu žiemą biškišėręs savo traliukų. tai žinau, kad įdomi patirtis, nes taip labai būna įdomu, kaip tu persimetinai, atrodo, kad čia kaip čia. Kaip tu sėdi? Tokį ilgą šiknoj ten, kol padaro. Ir su limuzino su bandė šiandien. Ant variklio, kai sėdi, tai gaunasi iš kitoje mašinės arenoje, va turėjom panašią tokią pačią, tai gaunasi, kad labai keistoj pozicijai, tu atrodo, kad realiai apvirsi kiekvieną kartą, kai šersi. Tai jo, teisingai. Midengines ir galų varomas, tai čia didžiulė egzotika. Tai čia beveik ir Lamborghini, ne? Kodėl beveik? Tai taip pat, tai ir šitą ir Toyota Previa tokį patį bairį turi. Tik tai nežinau, ar jų buvo dizelin, iš tų benzininių. Taip. Na, studio daily karas. Čia tu išrinkai tokį daily karą. Kodėl raudona? Dėl to, kadangi prie stiliaus. Gal kad rusas? Prie stiliaus? Kokio stiliaus? Ne, abidvi mašinas raudonas, nu tai dabar būtų pilka. Ai, aš nepastebėjau, kad Lada raudona. Tai, čia dabar abidvi raudonas, irgi sudujam dėl to, kad studentas, Audi 100, universalas, Audi, nes jisai Audi fanas. Aš kažkada norėjau tokios. O, matai, sakiau, čia kablys yra, nusitem sandėlį. Nes aš kaip tik pažiūrėjau, universalai šitie turi spoilerius tokius ralinio tipo. Jo, tai tie kosminiai. Ant šitų eskortų jie Fordo. Va, tokia pats. Tai tu galvoji, kad čia jam pats geriausias daily karas būtų. Jis žiūrėk, pirmi žodžiai sako, aš šitą tokią norėjau. Labai keista, kad jūs, kai renkate viens kitam baudinės pamatas, tam tokį išrinko, tai irgi Audi. Žiūrėkit, dabar kaip jūs įsivaizduojat tipinį Lietuvos perikupą? Nu, kokios mašinos jums reikia? Aš įsivaizduoju būtent A6 modelį C4 kėbulio. Kodėl? Nu, tai pradėkime nuo to, kad reikia 2,5 variklio, dizelio ir ne 8,5 kW. Kai visi žinom, nu, čia nežinau, jau čia kelintais metais, 95 kokiais buvo, tai visi jau tada žinojo, kad su 8,5 kW važinėja, nu, tie, kurie neužsidirba pinigų žodžių. Reikia būtinai surasti 103 kW ir kad būtų 6 bėgių dėžė. Nes, nu, principė šita mašina yra, nu, bent jau iš mano kultūrinio susipažinimo šita mašina, tai yra tiesiog kontrabandai vežti mašiną tobulą, nes bakas didelis, taip toliau. Aš nežinau, iš kur tu tiek informaciją žinai apie Audi, bet ir nes, nenori žinoti. Nes, tarkim, tokią pačią Audi turėjom ir ją pardavėm. Šeši bėgiai, lieti ratai. Juk jis su tokia pačia tik tai kuatrinė darė tas automobilių vagystės, nepamini? Jo. Nu, paskui Markelevičius. Čia rimta mašina, rimtiem viršam. Išsaugok tas klimimo kripo. Gerai, jeigu nebus nupirkta, kai laida išeis. Tai čia tokių atsintė tikrai neblogų. Dar aš pats noriu su jums pasidalinti skelbimais šitas, tai aš manau, kad jums tikrai turėtų patikti. Čia atrodo, nu toks, žinai, pelkių vanda tokia. Bet aš, kai pradėjau žiūrėti nuotraukas, žiūriu lempos žiūri įdomus. Aha, Golfo, ne? Aš vis dar galvoju už ką 5. Va. Aš ir galvoju, tai mano pirma mintis buvo, kad lempa tokia pinigų sėri. Mano toks paprastas. Mano didžio po 600 tavo irgi. Ne, čia žinokit, yra tas autopliuso skirelis kita, ten į kainą nereik žiūrėti, reikia žiūrėti į nuotraukas. Man atrodo, kad čia lempos yra nuo Bemso. Ne, Golfas antras. Ne, Golfas. Žiūrėkit, kaime statyta mašina, tai kaime kokias dalis gali ras? Čia antras Golfas aš jau matau. Čia bus, nu visi, jaučiu net visą važiuoklę irgi bus iš panašaus į 100. Važiuoklė bus audinės, jaučiu dažniausiai naudodavo Audi kvatrinę kokią. Va, pažiūrėkit. Va čia geras, žinokit. Garantuoju, radiatoriai viskas buvo. Va, viskas raudonai nudažyta, kad... Kad arglių būtų daugiau. Dabar va, jums antro golfo nuotrauką ir pamatysi, nu, kad literaliai antro golfo priekis. Aš tiksliai nežinau, bet aš turiu, žodžiu, 2,5 dizelis, tai čia yra... Audi motoras koks bus. Ne, čia yra BMW TDS'o dėžė ir variklis. Geriau šiltam neužgesti. Ai, tai čia pitako tada priekis, jo. Čia pitako jo, priekis, jo. 4, šiaip labai įdomiai pridėta, vat, TR3, nežinau, kas yra TR3, gal kokia bekelės klasė. Čia manau, kad bus traktorius kažkokia. Jo. Paskirstimo dėžė nuo BTR'o, tai čia, man atrodo, ta šarvuotis toksai. Gervė yra, GAZ66 tiltai, Unimogo ratai, traktoriniai, diskiniai stabdžiai, visa kita info telefonu. Nepagalvojat, pavyzdžiui, kada nors nuo drifto į va, tokią... Aš tai pagalvoju kartais nulėkti į offroadą, bet ne taip. O tu nepagalvoji, ką jis rūko? Ta prasme, wow. Nu, čia
toksai tikrai... ne, aš nesiginčiu, čia yra na, meno kūrinys. Turi būti gerai iškrypęs. Bet wow. Kalbant apie meno kūrinius, Autopliuso Instagram'e ir Facebook'e buvo va, aš žinau, gyvai mačiau, mačiau gyvai šitą mašiną. Būtų taip pasibaisėjęs, kad tokia negraži. Mm-hmm. Šitą žinau, kad gera dėl to, kad su 5-4 variklio. Va taip jo. Žiūrint gražiai atrodo. Jo, tenai aš kur mačiau buvo neimkę garantuoju, bet man jie taip nesimpačiai žiūrėjo. Šiaip Z3 modelis, tai man tokia arabiški nelaimė atrodo. Jo. Aš dabar vieną kabrioletą užsakiau iš Anglijos, kad parvežtų. Man atrodo, kad reikia ją dadirbti. Nu, tipo, kaip ir sandėlį kokią nors. Gal, gal, man tas visas priekis, viskas atrodo, tarsi būtų labai sena mašina kažkokia. Mhm. Čia iš viso atrodo kaip iš Amerikos, jinai būtų, nes variklis čia bus 170 kW, matai koks kolektorius. Tai čia bus, jo, tai bus tas, kur nei galios turi, nei dar kažką, nelabai vertingas. Kaip jūs taip greit viską matot, aš čia pasijungiau, galvoju, žiūriu. Kiek čia, jo, 179 kW. Tai čia ta imti, kuri nevalina. Yra Europai. O galima padaryt, kad valintų? Pirk kitą, šitas nepirk. Nu, nes taip, nes tu yra... įsvapinsi, bus, nu, nelogiškai. Europinis variantas ir USA, tai čia USA variantas. Jo, USA buvo toks biškis silpnesnis. Dar salonas, va, pavyzdžiui, kur sutampa BMW su vidus, su išorė, jums patinka ar ne? Man tai neatrodo gražiai, bet tai yra iš tiesų brangiau. Tarkim, jeigu sakinėt gamykliškai, kad tai būtų. Čia kaip, tarkim, Porsche užsakinėjai ir Porsche būna jodas kabrioletas raudonų stogų medžiaginių. Atrodo, tipo, ko, tu pirkai tokią mašiną, kodėl nedadėjai, kad būtų viskas vienos spalvos. Tai ne raudona, yra brangiau, žinai. Aha, tai dadėjo ir ja, gavo. Tai čia yra biški geresnės komplektacijos susikeita mašina turbūt buvo. Nors tas sėdynės man netrodo labai originaliai, atrodo toks jūsinas, kad jis gamino jas. Aha. Turbūt kažkas siuvo tą saloną. Yeah. O va šitie va, te chromai ant šitų visų irgi buvo ar nebuvo? Nes, nu man, aš vakar žiūrėjau... Na, originaliai konsolė? Aš abejoju. Kažkaip keistai, nes šiaip tai, aš kai vakar žiūrėjau, tai man atrodė, nu toks, realiai toks lėktuvo vaibas. Sėdė šitie tokie skamblatai ir čiagas toksai. Tai atrodo visai fainai. Ir yra, va, parašyta kup, kad nepamirštum, ką vairuoji. Jo, tai čia yra dėl to, kadangi Z3 kupinių buvo labai mažai ir labai reta tai yra. Jie buvo kabrioletai visi. Jo. Tai čia dėl to, žinai, aš manau, kadangi tai yra iš tiesų užsakydinėtas kažkoks specialus modelis. Ir jisai manau, kad kažkada gal ir kainavo daug pinigų. Aš nemanau, kad jis dabar yra toks įvertingas, kiek čia prašo. Mhm. Amerikietiška. Ne, bet iškart prašo, kad amerikietiška, bet nedaužta. Iš Kalifornijos birudžių. Tik rimti skambučiai ir pravažiuoti neduoda. Toliau dar ką aš radau įdomaus, man pasakykit, driftui, va tokį įmanoma padaryti, Opel Monza 2 litrų, 8-5 kW, jinai gal kaip sena mašina, gal turėtų būti gal tu išėjai iš žaidimo, tu pralašai. Įmanoma padaryti bet ką, su bet ko galima slysti. Žinai, kažkada toks Andrius Misiūnas yra buvęs Lietuvos drifto karalius, vienas tų pradinių tokių, ne? Jis yra sakęs, nėra per silpnos mašinos, yra per mažai greičio. Tai žinok, su bet ko, jeigu važiuosi kokius 250, padarysi taip per vairą, tai prasisuk šonu, žinai, ir slys. Jo, bet... Ne, jinai gali būti ir priekių varoma, nesvarbu, tai jo tu gali su jie slysti. Bet, na, bet ar tai reikia varoma. Padaryti, čia didelis klausimas, žinai. Nu va, pažiūrėk, kaip jinai atrodytų, čia jeigu visas šitas degtų raudonai. Jeigu degtų, manau, tada jeigu prie jos, gaisrinę kviestume. Jeigu prie jos nusipirktum BMW, tada išeitų šarp. Aplink ją. Žinai, kiek jie reikia investuoti, dar 2500, kad tą nupirk kompaktą, kurį prieš tai žiūrėjo. Ir tada turi, žinai, su kuo pašėtų. Tai jeigu turite ten tų daug pinigų, tai nusipirkit. Aš manau, jo, kad čia... ją restauruoti gal vertingiau būtų, reikėtų pažiūrėti, ar jinai turi vertę kažkokią. Kokios kaina? Į jos kaina yra 1100, tai čia tas 100 gal nudėrėjimui, bet jinai kūrėsi ir važiuoja ir yra stabdžiai. Darbo ir tikrai yra nemažai. Jo, štai yra galų varoma. Galinė automatinė dešinė, sveria štuką 335, tai jinai sveria kaip krešdė kokia tai. Jau neverta taip imti alternatyvos tokios 8-4 metų. Visai, kad atsimink, žiūrėk, dabar tu šeri ir parvažiuoji iš paskos tavo studis ir kala tavo išikna ir tavo lempo dušo. Kur tu varai pirkti ją? Kita. Jisai tai krešdė nuvarė, kaip pirmą, taip šrotą į ją, davė 2 eurų kitą lempą pumštį ir gau. O tu galvoji... Aš įbėjau už per brangį. Nu tai va, tu išibėjau susisakėjai ir laukė. Tarkim, drifte neleidžia kvalifikaciją važiuoti be kokios kėbalo detalės. Nu, nebent jinai sulūžus labai stipriai, bet tarkim, etapas buvo šiandien ir tu varai, pavyzdžiui, Street ir Semi Pro, ne? Ir tu rytoj nori varyti varžybose, tu jau atvarai be bamperio viskas.
netinki, negali važiuoti kvalifikacijas. Jaiks. Jo, užsakė iš Amerikos, tipo, nu, va, sakė, dėdė bus už mėnesį. Ir ką dabar darai, mašina vis neturi mėnesį laiko. Gerai, tada o šitas? Klasika. O ratai, o jėzau. Ne, aš tikrai matai žiūrį, grįžiai, mašina yra kuligankė, bet drifti daryti, tai yra beprasmiška kažką. Atsintė mums žiūrovas, sako, aptarkite šitą arba kažką kitą iš E30. Tai E30, kaip suprantu, tau iš vis nepatinka, ne? Ar... Bet būtent dėl to, ką Vygantas pasakė, kad tai yra beviltiška mašina. Jinai neturi ateities. Jeigu mes žiūrim į sportą, matai patinka, jos linijos patinka, aš norėčiau tokią turėti savo garaže, kad stovėtų, jinai graži. Bet jeigu būtų modifikuota, tai nebenorėčiau. Aha. Norėčiau originaliosios, tokios, kokia jinai turi būti, žinai. Tada, man atrodo, jinai turi vertę, kaip, pavyzdžiui, koks jis 13, pavyzdžiui, jis standartinis, originalus, jis irgi tų pačių metų, žinai, senas labai automobilis. Tai jis man tenai labai gražus, bet jeigu kažkas pasidaręs bolidą, tai atrodo, tipo, ką tu darai su savo gyvenimu, ne taip, žinai. Tai va, čia dar automatas, va, išvažiuoti kažkur savaitgalį, pasivažinėti, galbūt būtų smagi mašina. Kablys yra. Nežinai, principe gaunas tu sportinę mašiną pasidarai, kokius, nežinau, 7000 investuoji ir tada grįžtam į autopliusą. Ir autopliusą tu supranti, kad tu, nu, 4 gali už ją prašyti ir toks L raidė tau čia pasirodo ir tu toks veltai. Aš turėjau chuligankę, ne kaip pavyzdys. Chuligankės yra privalumas, jinai gali svert toną arba mažiau tonas. Jinai žiauriai lengva. Senas mašinas labai lengvas. Aha. Yra, ane? Tai tas, manau, privalumas. Tarkim, kai pasidariau 3 PMZ, ne? Ir, tarkim, su chuligankė, kaip pavyzdys, pabaigsiu. Tarkim, buvo taip, kad lempas aš jau gaudau taip jau, o ne, čia jau draugai yra, dar kažkas yra. Gaudau galinės lempas už 100 €. Nu, galas dažniausiai dušta, ne, tai gauni už 100 € dabar, manau, kad nebegausi. Jeigu važiuosi su siaura stopiu, tai iš vis negausi už tokius pinigus, dar brangiau kainuoja. Jeigu tos lempas bembiški naglesės, ten yra ten smoke kažkokios lempas, tai kainuoja 1000 €, pavyzdžiui, lempų komplektas, ne. Ir, tarkim, kaip, ja, ir kaip pirkau, tai tarkim, Andrius Čibirka važiuodavo su tokiam lempom. Čipas jo, kad, kurios kainuoja 800 € tuo metu, kai jisai važiavo. Ir kai sužinojo, kiek kainuoja išėmė lauk. tai esmė, ir tarkim, aš kai dariau 3 PMZ, atrodo, kad nu, tokia nekasdienė mašina, ne? Kur tipo nėra pilna. Tai kai nuvariau iš rotą pirkti lempų, sako, nori ledinių ar paprastų. Lempą, galvoju, daužimui tos lempos, duok paprastų, tai 1 €. Komplektas, jo. O kiek ledinės, sako, 7 buvo ledinės. Ir taip, kodėl tada nebevažiuoji su chuligankė, nes tiesiog taip pigiau susitikė. Geras, atrodo tokia egzotiška. Jo, tai tiesiog dėl to, kadangi jų nebėra. Ir tiek, žinai, jų nebegamina. Ir tiek, žinai, ir rasti gero kėbulo, tu turbūt nerasti, jeigu žiūrimi sportą, ne, gaminti, turbūt vieši kėbulius tu ją pervirint. Ir panašiai, ir panašiai. Nu, buvo, ta prasme, daug nelogiškų dalykų. Stabdžiai visokie silpni, transmisijos silpnas, viską dėti neoriginaliai. Gamintojai tau reglamentai neleidžia keisti traversą. Tai tarkim, visi, kas važiuoja pas mus, tai įdėjo 5 BMW tilto į galą. Dabar, jeigu tu taip gaminsi, tu tai nepadarysi. Trumpai nes jeigu tai pėdėsi, nevažiuosi. Čia kelintų metų mašina? 80 kokių 8. Tai ten tiesiog gale tiltas, ten nėra važiuoklės, ten nėra kažko reguliacijų padaryti. Taip, taip, ten o drifte tau reikia visus kampus keis, kad būtų patogu. Ir tiesiog čia, žinai, įdėsis galingesnis faktas variklį. Transmisija, tai tenai tokia pusė šiaip, žinai. Jis nori, kad būtų jie tokie, žinai. Tai tada dedino kažko, žinai, tai jie netinka. Nu čia yra ilgas darbas, kėbulas labai brangus, nes jo mažėjo, jų mažėjo ir mažės, žinai. Sadaužysi, bus problemų. Tai manau, laikykitės atokiau nuo chuliganų. Jo, aš manau, kad kažkam į kolekciją pasistatyti, tai yra nuostabi mašina ir puikiai investicija, nes jinai tik brangs ir brangs. Tai ačiū labai, kad atvažiavote iš tokio tolimo ir egzotiško Kauno čia pas mus. Labai, labai buvo smagi laida, o jūs, kas žiūrite ir laukiate vienų pliusų, tai kitą savaitę jų nebus, darysim šiek tiek rečiau, bet laidos bus ilgesnės, todėl siūskit viską, ką turit, siūskit visus prašymus, viską dabar patenkinsim, nes tikrai turim laiko. Tai ačiū svečiams, ačiū, kad žiūrėjot, iki!